Jo, stiklas, betonas, pilkas ir tonom vėl. Dangus jam neriba, neliks to žalio ploto, jiems tai nebėda. Svarbu lygiuotis į Europą, oras toka, bet jiem pochui investicijas tik moka. Šitose betoninėse džiunglėse pames save, tiesiog per daug lengva. Technologijos jau net po odą lenda, iš kas antro stendo, iššoka sako pirk mane. Bet jie manęs nežavi, barkodai, pakuotės ir moterys, kūnais manipuliuotais, sovietmečio vaikai, įnikę į religiją, atlygiją, bet mūsų ateitį sprendžia už mus. Kol kaiminystė žudo žurnalistus, pas mus ekrane varto save ir vieni kitus, o mes tokie vieningi, vieningai tingim, vieningai tylim ir negirdim, so šitas žemėm pavirtom. Jo. Yo, motherfucker, Hilda ir Maka teka repų, tepa lapą epų, nesimėtų tarp poetų. Užuodį gaivą mėtų, gaivų lėtų, nemetam savo vietų, neužminsit siluetų. Gimė laisvai judėti, bet nemintik jau minėtų. Batus skilėtų, kalėtų, jei galėtum repą prasmė nemonėtų. Įjaugia sielas skeletė, konkrečiai jo piliečiai ima birėti kaip vėliavai cigarečių. Mes gaujos jėtis, jėtin gatvė ir bėgėlėkim stovėti kartu. Gryno oro pučių, Maka Nastra Baltarusija, LTL'as įneisų, tautai ir kultūrai pernelyg kvepuojant CO2. Tiesiai ir be paistalų kalų, kitaip negaliu užsiimančius fake reikalų. Naikinu per daug tokių reperių netikrų. Sakai fuck yeah, mes tau sakom fuck you. Ir atsakyk tu, kodėl tikras jausmas slepiamas už akinių manierų primestų. Klausyk to nepaliestų meistrų, nepamiršk kalba tikrai, LT ir Maka teka repo šiuo reprezentu. Zdarova, ką sakau zdarova, aš dabar kalbėsiu Olingos tavo galva. Mes laukin čionai ir tu klausyk čionai. O šiandien ir kaimai amžinai pozityvus, recidyvai repo trekus kepam 100 metų. Atlygio nereikia visko, turim sočiai kato, ką padarom, dovanoja medikai savo ribeto. Kiemai, rajonai, chatos, horizontai platus. Ir kaifuoji čiūvas matos. Latas juk nechujovatos, kolonėlės kilovato. Tai pasimk kalaus ir pailsėk nuo arbatos. Kvepalai vienodi pagal tavo komentarą. Parodyk dar tokį urodą, kuris kaip aš padaro. O kai rašysi esamėsis, kas geriausias, blet, nepamirški mano nikas. Rašas įsiraidėse.